O, pažiūrėkit, filmuką iš kaimo, su saugumo kamera filmuota. Matėt lapę? Nematėt lapės? Aha, tai čia žiūrėkit, yra vištos, matot va čia, juda tada. Ir tada jos išgirsta garsą tokį. Va šitą garsą išgirsta, čia yra vištos aliarmas ir tada visas kitas vištos staiga dingsta. Kažkur, nes išgirdo pavojų signalą. Oba, nebėra vištų. O čia va išlenda sužeista višta, kurią bandė nusinešti jauna laputė. Ir tada lapė ateina ir sako, dar imsiu iš naujo, bet kažkas netiko ją ir dingo. Tai kas įdomu, kad čia yra 12 valanda, o 10 valandą lygiai tą pačią vištą už 50 metrų priešingų kiemo pusę į tą patį lapę tikriausiai nešė irgi. Tai aš supratau, kad kur sako miško sanitarai, tai jie nevelnio sanitarai, jie pirmiausia sužydžia, o paskui pribaigia. Nu, galbūt jo. Čia kažkas susiję, jo. Jo, tai man buvo nuostabu, kaip 10 valandą vištą patvarko, jinai, pasižiūrim gyva, ten plunksnos susirmėtos, čia biški kripuoja keistai. Ir tada einame tos lapės ieškoti mišką, ten dairomės, sekam pėtsakais, nes spjaudėsi pukais, paskui jinai kai bandė išplėšti širdį. Ir tada po 2 valandų iš kitos pusės vėl tap. Tai labai patiko šitas. Jo, ištisai. Ne, ištisai. Jo.